daugiau negu 10 metų aš su savo vaikais kentėjau savo sugyventinio psichologinį ir fizinį smurtą, kur tas fizinis smurtas tai buvo mano paskutinis kantrybės lašas. Iš jo pusės psichologinį smurtą aš visą laiką patirdavau, jisai mane labai žemindavo, menkindavo, nes aš visą laiką jo akise buvau ne visavertis žmogus, niekam nereikalinga, negraži, nieko nemokanti, nieko nesugebanti ir taip toliau, bloga mama, bloga ten, nu, kaip čia skaitos, gyvenimo draugė, nu, visapusiškai. Ir iš tikrųjų aš labai buvau nusivylus savim ir iš tikrųjų aš pradėjau taip galvoti, kad aš esu šiam gyvenime nevykėlė. Kol galiausiai pradėjau mąstyti, pradėjau daug galvoti ir kol neįvyko tas įvykis, kaip jisai neblaivus būdamas, pakėlė prieš mane ranką vaikų akivaizdai. Įsikviečiau galiausiai policiją, kaip jau nebegalėjau kentėti ir bijoti, nes vieną gražią dieną sau pasakiau, kad viskas, ko man bijokti, ir pasakiau sau stop. Po to laiko, kaip išvežė policiją, jam buvo apribotas galimybės artintis prie namų, prie manęs ir prie mano vaikų, o man pačiai buvo pasiūlyta iš socialinių darbuotojų ir policijos psichologinė pagalba, kurią aš nesvarstydama priėmiau. Labai dėkoju savo socialiniai darbuotojai ir savo dabartiniai psichologijai, kur man be galo labai padėjo išlipti iš tų labai sunkių dienų ir gyvenimo akimirkų. Dabar aš jau pusę metų kaip gyvenu be jo. Ir esu be galo su savo vaikais labai labai laiminga. Nes aš didžiuoju savim už tai, kad aš padariau tą lemtingą žingsnį ir nugalėjau savo baimę.